Na tai pradžiai tiesiog pakelti pulsą, paruošti širdelę, visiam krūviui, tiesiog šokinėjimo su šokdinė. Taipogi padariau daugiau visokiausių mankštos pratimų, bet jų nefilmavau. Taigi pirmas setas, tiesiog vieną kartą užlipam aukštyn ir nulipam žemę. Tam, kad suaktyvinti raumenis ir mum, žodžiu, pažadinam raumenis, kad jie būtų labiau pasiruošę artėjančiam fiziniui krūviui. Taipogi telefoną ant tokios šakos pririšau ir nusprendžiau pafilmuoti ant tą virvę, kaip atrodo. Labai įdomiai kažkaip surišta. Ir jeigu pastebėsit, viršuje vienas pluoštas yra atsiskyręs, o toliau virvė gražiai susipina. Tai tame irgi reikia, žinai, labai atsižvelgti plipė. Na ką, antras setukas. Raumenis kažkiek ten biškį pabudinu per pirmą. Ir pagalvojau, čia dabar makšausim, kol dar jeigu yra, nes... Nu, nemačiau prasmės tenais antrą kartą lipti, kaip piramidė aukštyn, žinai. Tai va, jau čia va antras setas eina. Iš tikrųjų, gan sunkiai šiandieną jautėsi tas ir jos lipimas. Gal nepavalgiau, gal nepalsėjau. Na, bet vis tiek, du repsai yra ir kągi mes turim, žiūrėkit. Jau beveik pusė eina. Jeigu įsivaizduokit, jeigu trys pavyktų repsus inlipti, sveriant 104 kilus, čia būtų kažkas tai nerealaus. Didžiulė jėga, sakyčiau, tokią masę išjudinti. Nebėjo padaryti. Reikia lavinti pristrukimus ant rankšluščio. Kol 20 nepadarysiu, tol nekaip. Na ir vėl tos biškių virvės, kad tokį susidaryti vaizdą, kaip jinai atrodo, į ką čia aš lipu. Kaip matot, pradžiai prasideda labai gražiai, o vėliau tenais labai jau tokie įsinarpliojusi, sakykim. Taigi va, trečias setukas, po antro aš jau buvau nuskalęs, nes maksimaliai viską atidaviau, o čia tiek ir, žinai, ir užtenka. Maksimaliai atiduodi, tai jau jėgų skaityk jau ir nebe tiek daug lieka kitiem setukams. Bet vis tiek nepasiduodu ir jau už paskutinių lipu. Čia taipogi turėjau variantą, kad vieną kartą užlipu, tada nulipu žemėn ir tada vėl lipsiu viršun. Bet kaip tik tais nustoju laipę tą virvę, pulsas toksai žiaurus duoda, ta prasme, kad atrodo lengviau nenulipus nuo virvės du repsus užlipti, jeigu tiesiog kad vieną kartą užlipi, tada nulipi, biškį pasilsi ir vėl lipi. Kaip ir matome, net, nu, dar triuka biškį iki viršaus. Vėl virvės vaizdų, kaip atrodo, matot, viršai kažkaip tai jau įsinarplėsi, o pačioj gražiai kažkai susipinusi. Rodžių nenaudoju jokios kreidos lygdamas virvę, ir kas iš kur labai sunku, tai tiesiog pas sniegą dar yra lygė. Uždedu, kad rankas biškį sušlaptu, nu žodžiu, sudrėkinu. Dviesi ranką. Vietai kreidos. Ir jo, visi mano video iš tikrųjų yra be jokios kreidos nenaudoju. Grinai iš tokios raw strength lipu į viršų. Tai iš tikrųjų labai būna slysta, labai nepatogu, reikia dar smarkiau tą virvę spausti. Bet tai dar vienas mano toks būdas parodyti savo jėgą. Taigi, jau ant pačio galo skaitykim einu, nes matosi jau tokiais neilgais sieksniais lipu virvę aukštyn, bet jau tokie mažesnė eina, jau kai nesu pavargęs. Ir čia va turėjau variantą, kad užlipti viršun, pamupuot prisitraukimu ir nusileis žemyn ir tada dar damuš prisitraukimu. Nežinau, kažkas tai paivairinimo, žinai, toks kaip freestyle'as. Bet tada toks įsienis čia va, jie, nežinau, ką jis galvoja, ką aš ten dariau, bet dzin buvo. Taipogi baigės laipėti virvę, jau nukilinau tas rankas, bicepsus, nugarą, tai nusprendžiu nueit ant turniką.
nukilinti grinai dilbius ir pirštus. Tai labai paprastas metodas. Tiesiog padarai vieną pristraukimą, 5 sekundės polsis, tada 2 pristraukimai, 5 sekundės polsis. Ir taip varyt va iki 4. Va. Nes iki 4 aš kaip ir galiu iš tikrųjų tokią piramidę užlipti ir nulipti. Tai iš tikrųjų žiauriai nukilina pirštus ir dilbius. 1, 2, 3, ne, 3. Aišku, tos 5 sekundės gal ir nėra visiškai tokias tikslės, nes tu kai būni viršūniai, ten laikas tiesiog bėgte bėga, sunku net pajausti. Čia irgi skausmas irgi belenkoks iš tikrųjų, bet stengiesi žmogus nepasiduoti. O čia vaikščiodamas aplink pamačiau tą rastą, galvoju, reikia atsidešti, kažką tai sugalvoti, padaryti tokių įdomesnių pritupimų, tiesiog dėl smagaus laiko. Iš tikrųjų, kaip koksai Arnoldas Švarcnegeris, bėma, užsidėjęs rastą ant pėties. Bet čia ne tai, kad imitacija rasta, bet čia grinai grinas rastas. Jis nėra sudžiuvęs, nėra nika. Toksai žalias grinai, dar vandens ten nemažai yra. Čia dar irgi mėginau pritūpti, bet aš kadangi su svoriais nedirbu, tai gan iš tikrųjų matosi tas. Bet jėgos tikrai netrūksta. Be valės nebus gal. Sunkiai pakelnoji padangą rastą, škort buliam, kūnus prispildo jėgos. Be valios nebus galės, einam kitą, atsinešim. Pasi dar vieną raščiuką. Pasportuoti, bus gerai ateiti su šitais didžiais. Sveikit mane ir parodysiu daugiau būdų, kaip galima pasportuoti, taupyti pinigus ir stiprėti. Be valios nebus galios. Let's go. Dabar žemyn, bet nepalėtęs žemės, vėl aukštyn varyk. Ir dar varyk vieną, davai. Tai kas jau, viskas? Ai, nepasiruošęs. Ai, nepasiruošęs. Nu gerai, čia apšėliamasis buvo raundas. Be fizinio pasiruošimo. Tik jis kiepšėlis jau buvo. Ilgai, ilgai nesportavęs. Nu čia nepasakyčiau, bliam. Ir Erikas iš tikrųjų nemelavo. Jisai jau gan senai nebesportuoja street workout ar apskritai kažko. Tai tiesiog žmogus dirba sunku, skaičiau, fizinį darbą. Bet pas jį vis laik tas fizinis pasiruošimas yra labai stiprus. Tikriausiai raumenis dar turi tą atmintį nuo senų gerų street workout'o laikų. O čia aš jau, va, kaip matėt, vakarykštį dieną su tuo rastu ir tuo virvės lipimu. Čia va sekančią dieną mėginau lipti, tai dviejų repsų nekaip. Bet iš viršaus gražus vaizdas. Nu davai, 3 kartai. Čia jau buvom labai optimistiški, kad 2 reps jam taip lengvai sekėsi. Čia sakau, 3 padaryk. Na, bet virvė yra virvė ir negalima jos nuvertinti. O, bliam, 2, ne, vis tiek. Iš tikrųjų, taip jautėsi rankos, užpompintos, raumenis nukilinti, kad nusprendėm dar save patestuoti, padaryti tiesiog kareiviuką su padanga, kurią mes radome.
Trankas buvo žiauriai nukilintos, tai be šansų. Einu! Dabar be... Ir tai į lėlą. Ai, čia virvė. Matai, Erikai, tik 5 kg ir jau tau neina. A dabar kaip aš įsiduo. Man po virvės, po 3 kartų. Ai, po virvė. Nu, blėt, aš su padangu šiuo padarysiu šitą krevėlį. Šiandien norėjau pasportuot, bet guliu lovai. Šiandien žiūrė nepaės. Na ką, galingai pasportavę, patraukėm kurkas, aš vos dviračiu. Nu čia ir pelkė. Važiuoju irgi tais lamiškais, pelkėm, balom, tai irgi labai smagu buvo. Šitų gan gaila toksai, nėra stipresnių, bet miško vaizdas labai... Mano bolidas blemba, eina per viską.